Nu, realiai tai pasakius atvirai, iš tokių panašių rungtynių ir tikėjau, nes nebuvo dėl Nikaičio, nebuvo Dimšos tie žmonės, kurie iš toli metą ir kaip sakant, keli žmonės žaidė ne savo pozicijose, tai kažkaip gal panašaus, bet tai reiškia, nereiškia, kad yra pasiteisinimas, nes nu, realiai vėl kažkaip išlenda prieš geresnės tas komandas, ta problema to mūsų žaidėjų vis dėlto, kaip bebūtų, čia galima kritikuoti, yra vienas atrodo, jis sužaidžia rungtynės, bet turbūt matėt, kad nei vienas, nei Domas, nei Paulius, nei Čišas, ten kiek mes praradom, nei įsivedėm, bet tai čia į tai yra ne pagrindinis dalykas, pagrindinis, kad neorganizuoja derinių, stengiasi nutraukinėti, skau, senais laikais, Prienuose buvo dalykas toks, kad labai daug duodavo improvizuot žaidėjim. Šiais metais mes turim komandą, kur reikalinga deriniuose drausmė. Nu, atrodo, lyg tai buvo su Žalgiriu, su Utena, jau viskas normaliai. Išvažiavom į Rumuniją, viskas sugriuvo ir manau, čia eina tas šleifas toksai dabar, tik tai nežinau. Aišku, norėtųsi antradienį laimėti Talinį. Gal atsigausim. Tiek nežinau, ką čia šnekėdavo, nes prastos rungtynės tikrai kaip bebūtų. Treneri, Vytenis Čižauskas šiandien žaidė apgailėtinai. Kas jam yra, jis nervų pratinėsis? Ne, nu, suprantat, yra paprastas. Minus 5 naudingumo balai. Ne, yra paprastas dalykas, vat, kai žaidėjui, kaip sakant, nesiseka, jis nežaidžia ir gauna dar pylos, jis jaučia juk tą dalyką, kad nu, su tokiu žaidimu jis visą sezoną Prienuose nežais. Nes jis vis dėlto yra pagrindinis įžaidėjas. Mes šnekėjom atvirai, tai jeigu tu negali įmesti štulį, jeigu tu neprasiverži, nu, kažką, žmogus turi kažkokį pliusą, taip, dengiasi ganėtinai neblogai ten viską, bet stengiasi, bet, nu, stringa visos komandos žaidimas. Aišku, ne šiandien, na, šiandien ir taip. Aš manau, čia būtų sunku, nes, sakau, nu, ir prieš tokias komandas, kai Rytas, va, pavyzdžiui, žais, negalima leisti jam įsimėtyti. Sakiau aš, tegu iš pokačiais geriau ten. Nu ir paprastas dalykas, atsirišo visiems rankos ir pradėjo svaizdyti tuos tritaškus. Nu, kaip sustabdys. Tai gerai, kad čia toks rezultatas dalykas. Kovingumas irgi šiandieną. Taip, tai va tas yra dalykas ir mes šnekėjom, tai gali nesisekt. Kažką, bet kovot reikia ir nėra tokio. Prienuose, va šiandien, sakiau aš jiems rūminį, visą laiką būdavo tie žmonės, kurie jausdavo, kad jie Prienuose žaidžia, atiduoda dušę. Dabar yra tokių žmonių, kurie ir gerai realiai sužaidžia ten, nenoriu pavardinti. Nu, bet matosi, jie taip kažkaip, nu, dirba darbą. Vat labai gerai, dirba darbą. Čia taip yra darbo, dirba darbą. Bet, nu, iki taip, ir reikia, nu, kaip verčia ir tu kaifą nuo to jauti. Nu, tai čia du skirtingi dalykai. Gal kažkas negerai su komandos mikroklimatu, kad po didžios pertraukos išėjo su balta vėliava žaidėjai? Aš nemanau, aš manau, kad jie neblogai sutinka, nu, aišku, kai pralaimi komandą, tai atsiranda visur tų dalykų. Aišku, tas pralaimėjimas šitas nėra toks esminis, Lietuvos rytui, sakau, su tokiam komandom reikia susikauti, parodyti, kad tu gali žaisti. Bet nemanau, kad ten pas juos ten, lyg tai visi tokie neblogai sutinka, bet Ir ta nėra, esmė yra, kad mūsų ta padėtis tokia, nei LKL, nei to FIBA tauriai tokia bloga, mes ten galim pirmi būti, čia mes einam dabar ketvirtoj, penktoj rungtyniai šitoj vietoj. Manau, pagal tos visus komandas, kurių šiais metais žaidžia LKL, tai tikrai neblogai. Tai, kodėl tu vienas klausinėjai? Tiesiai paklausiu, man labai įdomu, treneri, jums nesukelia įtarimo toksai krepšininkų nežaidimas po didžiosios pertraukos? Nu, ne. O tai kodėl? Aš kalbu apie tai, kad aš asmeniškai nesu matęs taip nekovojančius Prienų komandos. Ne, nu, aš irgi tą patį pasakau, bet, nu, nežinau. Gal ten paskui mes išleidom tą sąstatą tokį, nežinau. Nu, bet aš va irgi tą patį klausimus, va, Rūbiniai, tuos pačius klausimus, kad tu visus, kiek, visus paklausi. Vat tiksliai galima parašyti, va, pasiskaitysi, visus klausimus paklausiau, kaip. Ir atsirado diskusija, tokia aršesnė diskusija, tie žmonės, kurie, kaip sakant, yra žmonių, kurie stengiasi, matosi, jiem kažkiek tai nesiseka kažkur puolime, bet gynyboje tikrai stengiasi, jie irgi
pretenzijų vienas kitam išsakė šiandien, nes nu, tikrai negalima. Pasiima, vienas žaidėjas išeina, išmeta baudą, nedameta, nu, čiutinė trenerį, jūs čia apriekėt mane ar ką, nu nesąmonė. Suprantat, pasiteisinimų yra daug. Lietuvos rytas ieško žaidėjo, jūs į žaidėjo neieškosit? O, reikia žaisti dabar, žiūrėsim, kaip čia bus. Aš sakau, tie kaip sakant, pasisakymai, žaidėjų ieškosi, neieškosi, tai čia, man atrodo, tiem patiem žaidėjai mūsų nepriduos, jie da, gali iš vis. O realiai... Bet jau nebėra kur blogiau. Tai va, o kaip visą laiką, duosim dar šansą. Duosim dar šansą, važiuosim, žaisim dabar, žaisim su Šiauliais namie, su Talinu, nu negalim mes taip blogai žaisti, nu nežinau, kažkas... Esmė šiandien paskui paprastai. Prienuose visą laiką Šeškus ką mėgdau labiau polimą. Ir man buvo prioritetas toksai sąlyginai, kad aš mėgdau užbėgam metam. Užtat visiems buvo sunku žaisti su Prienais. Kiek jie bebūdavo ten. Šiais metais 80% mes skiriam puolimui, o 20% skiriam gynybai. Ir mes geriau ginamės realiai negu puolų. Tai va, treneri, čia ir klausimas, ar jums pačiam nėra kančia dirbti šitoj komandoj, kuri yra na, visiškai kitokia? Nu jau čia tu dabar nesąmonę paklausi. Klausiu, nu, kančia jūs, dabar. Jūs mėgdavot komandą, kuri pataiko, kuri kovoja. Esmė, klausi, mes apie tą kančią galim vidury komandos pasišnekėti, aš negaliu tokių dalykų sakyti. Tai aišku, yra vienas dalykas, visi supranta ir aš jiems pasakau vyrai, sakau, nu man yra sunku. Kančia tai yra, žinot, kančia. Per kančias iš žvaigždės.